Praėjo 3, o gal net ir daugiau metų. Paskutinį kartą, žiemą, vidurį nakties Šėrių mieste. Buvo problemų su policija, buvo problemų net su parai keltų video. Turbūt ne vienas aš su tuo susidūriu. Bet žiema po žiemos, supratau, kad per tuos 3 metus visiškai niekas nepasikeitė. Mes dar vis neturime vietos, kur važinėti ir mus žiūri kaip į chuliganus. Tad manau pats laikas grįžti prie to, nuo ko viskas ir prasidėjo.